Krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Jonavą, dar dažais kvepiančią areną, kur šiandien čia vyks visų žvaigždžių rungtynės. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. Cause you're burning with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall. Valentinė, nuostabaus projekto Tapk krepšinio žvaigždė ambasadorė. Aš esu Martina ir žaidžiu krepšinį jau 11 metų. Ir pradėjau lygiai taip pat kaip šitos mergaitės, pradžiai čiupinėdama medalius ir žiūrėdama į kitas garsias asmenybės. Ir tiesiog paėmėjau kamuolį ir jis man prilipo. Ir nutariu žaisti pati. Visada malonu yra sulaukti svečių, o juolab, kai svečius atvažiuoja buvus auklėtinė, tai Gabrielė Gutkauskaitė.
darbštumo, charakterio, tvirtumo ir viso gal užsikrės ateinančios kartos. Puikiai praleidom laiką kartu su šiom fainom visom mergaitėm. Labai smagu iš tikrųjų, kad yra tiek noro, kad yra tiek daug norinčių sportuoti mergaičių. Ir tikiuosi, kad tas noras neišblės ir jos sustabulės ir galiausiai žais LMKL kaip ir mes ir pasieks didžiausių aukštumų. Labai džiaugiuosi, kad mūsų projektas Tap krepšinio žvaigždė taip smarkiai įsibėgėjo ir apkeliavom daugybę miestų. Net iš tikrųjų abiejų rankos pirštų neužtektų suvardinti keliose miestuose buvome. Tap krepšinio žvaigždė, nes krepšinį žaisti gera! Tik šiuo metu su Kauno nacionaliniu Kauno dramos teatru pradedame kurti spektaklį pavadinimu Žalgirės. Dėl to dabar su merginomis, kurios netrukus bandys įsijausti į krepšininkių rolės, mes atvykome į tikras krepšinio varžybas ir stengiamės susidraugauti su moterų lyga, stebėti žaidėjas. Visai nesmūdų. Truputėlį ten, žinai, tokiu šautuvuku pašaudys. Labai džiaugiamės, kad į mūsų kliniką Neodenta šiandien atvyko Lietuvos krepšininkės. Mūsų kliniko atliekamos ne tik odontologinės paslaugos, estetinės odontologinės paslaugos, implantacijos paslaugos, tačiau prieš 4 metus pradėjome atlikti ir veido estetikos paslaugas. Pradžiu bijojau, kad gali būti skausminga procedūra, bet tikrai ne. Ir su nekantrumu laukiu kitos procedūros. Norėčiau padėkoti visam Neodentos kolektyvui ir Eglei Kunčevinei jos vadovei, kadangi pergalė šypsena tai du sinonimai, nes kai ateina pergalė, visada ateina šypsena. Jos tikrai šitas 3 rungtynes demonstravo tikrai solidų krepšinį. Jausmas tikrai geras. Atrodo, šitiek metų žaidžiu jau krepšinį, bet vis tiek dabar dar kojos dreba, rankos dreba. Rasa Žematauskaitė, Matlošaitinė prieš Rita Milešmėnė, veteranė prieš veteranę ir Kauno rajono Hoptrans Renų krepšininkė triumfuoja. Rita Mileškienė iš toli, 3 Ritos Mileškienės taškai. Rasa Knizaitė iš toli, Baronėnaitė. Ir šį kartą jau 3 taškai. Rungtynių nugalėtojas jau aiškus.
šiuose rungtynėse. Dabar Kauno rajono Hop Trans Renos, jos revanšuojasi varžovėms. Viskas, kamuolys padedamas ant parketo. 72-62 antrojo finalo susitikimo pabaiga dominavo visose rungtynėse Kauno rajono Hop Trans Renos. Pirma, aišku, su pergalė minėjot gynybą po pirmų serijos rungtynių. Panašu, kad susitvarkė šiandien tas dalykas. Šiandien susitvarkėm. Tikrai ačiū už sveikinimus, šaunuolės merginos. Kaip pasakyti, po pirmų rungtynių sudėstėm, pasižiūrėjom, kas yra. Ir aš sakiau merginom, nesakysiu, kokius skaičius sakiau, bet labai žiūriu panašu viskas rezultatą. Taip. Susitvarkėm, be po dviejų gelinukų iš vis buvo idealu. Po pirmų serijos rungtynių sakėt, kad antrose bus dar sunkiau. Kaip dabar grįžtat į Marijampolę? Bus sunkiau, lengviau? Manau gal tokia gal nuvalkiotą frazę pavadinkim, kad spyrius užpakalį arba šaltas dušas, nes mes čia tiek dabar gal be pralaimėjimų ėjom, gal mes jau nenugalimos, gal pati komanda viduj susikrės. Komandai. Taip, aš didžiuojuosi. Ką jos padarė, mes, sakykim, nepralaimėjom 3-0, kaip visi sakė bus. Atrodot labai laimingos, koks jausmas būti čempionė? Čempioniškas. Neapsakomas, man iš tikrųjų pirmas titulas, tai labai džiaugiuosi. Lina, ne pirmas titulas, bet saldžiausias gal, nežinau. Be abejo, kiekviena pirma vieta yra saldė. Šiandien 16 taškų skirtumas, ar buvo taip paprasta, kaip atrodė? Ne, tikrai nebuvo taip paprasta, kaip atrodė. Tikrai Sirenos ir aktyviai gynėsi ir viską, bet paprasčiausiai tikrai parodė, kad mes tikrai šiandien lenkiam visur tais vienu ar dviem žingsniais daugiau padarėm. Ir panelis labai norėjo ir rodė, džiaugiuosi, aš didžiuojuosi jomis, šaunuolės.